Labas, ponios ir ponai. Čia informacinė galaktika ir aš Viktoras. Šioje video pamokėlėje aš jūs supažindinsiu su vienu labai paprastu naudojime grafiniu redaktoriumi. Šis grafinis redaktorius labiau skirtas pradedantiesiems kompiuterių vartotojams, todėl kad jis yra pakankamai lengvo valdymo ir nesvarbu, kad programa yra paprasta, bet jinai galutinėme rezultate duoda gana aukštą kokybę. Na, apie viską iš eilutės. Pati programa vadinasi Photoshine. Šią programą jūs galite pradinę versiją atsisiųsti iš gamintojo svetainės. Šiaip va yra pati svetainė. Jos adresas yra pizget.net. Įvedę į savo naršyklės viršutinį paieškos langelį štai šitą adresą ir paspaudę Enter klavišą, jūs būsite nukreipti štai į šitą puslapį. Ir čia jūs turite galimybę atsisiųsti keletą šitos kompanijos gaminamų programų. Va čia jų yra 5 vienetai. Bet šį kartą aš kalbėsiu apie Photoshine. Štai jinai pažymėta antru numeriu. Ir dabar atkreipkite dėmesį. Programa turi 2 variantus. Yra pilna versija, už kurią reikia susimokėti ir tada jinai bus pasiekiama atsisiuntimui. O yra dar ta vadinamoji bandomoji versija. Jinai žinoma yra apkarpyta, nepilna, turi mažiau rėmelių ir jinai yra laisvame atsisiuntime. Todėl štai ką mes galime ir padaryti. Spaudžiame mygtuką Download, po paveikslėliu matote, su kairiuoju pelės mygtuku ir atsidaro dar vienas langelis. Nu ir čia įspėja, kad failo dydis yra 29,4 megabaito ir turi apie 230 šabloninių tų rėmelių. O šitą Download Full Version, šitas yra dalykas mums nepasiekiamas, nes prieš tai buvusiam lange reikėjo ten praeiti tą nuorodą ir nupirkti tą programą. Taigi, spaudžiame atsisiųsti mini versiją. Va, šitą žalią knopkutę su kairiuoju pelės mygtuku atsidaro langelis išsaugojimo su klausimu, ar įrašyti šį failą. Na taip, žinoma, mes norime jį atsisiųsti, todėl spaudžiame taip ir va, sekundės reikalas ir programa pas mus atsisiuntė. Numetam į apačią programą ir dabar žiūrėkite, kur jinai atsisiunčia dažniausiai. Atsidaro mano kompiuterį ir kairėje pusėje ieškokite štai tokį užrašą. Zagruski, downloads arba atsisiuntimai. Tai vat, jeigu lietuviškai yra Windowsų versija. Spaudžiame šitą nuorodėlę ir atsidaro langelis, kur ir atsisiuntė štai šitą programą. Aš jos pas savęs į kompiuterį nedieksiu, nes pas mane štai va čia yra suinstaliuota Photoshine pilna versija, todėl man 2 jos yra nereikalingos. Tai va, susinstaliuokite šitą programą ir pereikite prie sekančio žingsnio, kur mes jau bandysime aiškintis, kaip su šita programėle reikia dirbti. Taigi, paleidžiu dabar programą, bet prieš tai labai rekomenduoju iš anksto pasiruošti, su kokiomis nuotraukomis jūs dirbsite. Aš, pavyzdžiui, turiu susikūręs direktoriją pamokai ir čia į tą papkutę įdėjau keletą nuotraukų. Nu, jos ne nuotraukos, jos yra iš tikrųjų paveikslėliai. Bet tai esmės nekeičia. Čia gali būti jūsų nuotraukos, čia gali būti kažkokie tai vaizdai. Absoliutiškai jokio skirtumo. Nes programos, kaip suprantate, jos nesupranta, ar tai yra žmogaus nuotrauka, ar tai yra paveikslas, ar tai yra kažkas tai paišyta, jokio joms nėra skirtumo. Tai jos visos tuos vaizdus priima grinai kaip grafinį kažkokį tai elementą, kaip paveikslėlį. Taigi,
Na ir paleidžiame programą. Dabar susipažinsime su jos interfeisu. Štai atsidaro programa. Ir, kaip matote, jos interfeisas yra labai paprastas, nieko čia nėra sudėtinga, nėra perkrauta, nėra daug įrankių. Na ir dabar pradėkime eilės tvarka susipažinti su būtent meniu. Pirmas vokelis, va šitas va ikoniukas, jis yra naujas. Įkėlimas skaitosi, jį paspaudus atsidarys naršyklė, kur galėsite pasirinkti nuotrauką, kurią mes bandysime apdoroti. Na tai va, aš jį iš karto ir paspaudžiu su kairiuoju pelės mygtuku. Ir kadangi aš jau buvau atidaręs šitą direktoriją, tai jinai automatiškai vėl savaime atsidarė. Bet dabar, jeigu pas jūsų atsidarytų kita direktorija, ne šita, o tą direktoriją jūs būtumėt susikūrę ant darbastalio, nes iš ten jinai yra kaip ir lengviausiai pasiekiama. Todėl spaudžiame kairėje pusėje darbastalis ar desktop. Čia viskas priklauso nuo operacinės sistemos. Kokia kalba tas viskas bus parašyta. Čia, nežinau, gal ateityje ir nebesikartosiu. Aš sakysiu rusiškai, o jūs suprasit vis tiek tuos pavadinimus. Paspaudžiame va čia рабочий stol ir įsitikiname, kad va viršui yra būtent tas рабочий stol, darbastalis. Toliau už pratraukimą juostas galima patraukti, jeigu pas jūsų kitoks interfeisas yra, ir susirasti tą direktoriją, kurią jūs susikūrėte būtent tam projektui. Aš pavadinau pamokai. Na, atidarau ją ir kągis, pasirenkame pirmą nuotrauką. Va, šitą. Šitas jau yra badorotas iš tikrųjų. Kad ją įkelti į programą, reikia vieną kartą spustelėti ant tos pasirinktos nuotraukos ar paveikslėlio, jį pamėlynuoja, pasižymi ir su kairiuoju pelės mygtuku paspausti knopkutę atidaryti, open, atkriti. Paspaudžiau. Ir štai mūsų nuotrauka įsikėlė į programą. Dabar sekantis vokelis, jisai atliks savo vaidmenį pačioje paskutinėje eilėje, kada jau mūsų nuotrauka bus galutinai atredaguota, sutvarkyta, nes šitas vokelis mums suteikia galimybę išsaugoti jau mūsų šedevrą. Šitą vokelį paliksime pabaigai. Einame prie kito įrankio. Štai čia yra toksai įrankis. Adjust. Nežinau, teisingai, neteisingai šį perskaičiau, žinoma, neteisingai. Atleiskit už mano hrenovą kiniečių, bet jūs suprasite, ką aš noriu pasakyti. Spaudžiame su kairiuoju pelės mygtuku šitą įrankį ir dėmesio. Iš tikrųjų reikėtų va šitą rėmelį. Šitas yra išankstinės peržiūros ir redagavimo langiukas, va tas mažas, kurį dabar patraukiau. Apie jį bus kalba sekanti. Dabar mes iškvietėme šitą įrankį, paspaudę šitą knopkutę. Ir žiūrėkite, čia mes turime 3 šliaužiklius, kuriuos užspaudę kairiuoju pelės mygtuku ir laikant galima patampyti į kairę, į dešinę. Žiūrėkite, pirmas įrankis vadinasi brightness. Čia yra šviesos reguliatorius. Atkreipkite dėmesį. Užspaudžiau, laikau ir tempiu į kairę. Matote, nuotrauka tamsėja. Stumiu šliaužiklį į dešinę. Nuotrauka šviesėja. Jūs suprantate, kad kartais būna tokių kadrų, kad vieni per šviesus, kiti per tamsus ir iš tikrųjų tiesiog prašosi tą nuotrauką pareguliuojama. Tai gerai. Dabar pažiūrėkit, padarykim tokį dalyką. Mes ją daleiskim pašviesinsim. Nes, sakykim, originalas buvo per tamsus. Pašviesinom. Su kitu įrankiu dabar mes pareguliuosime kontrastą. Čia pablukinti į kairę, o į dešinę už nulio duoda tokį padidintą ryškumą. Daleiskim šitokią padarykim. Ir paskutinis įrankis yra saturation. Čia yra spalvų sodrumas. Jisai yra, jeigu į kairę praktiškai nuotrauką mūsų padaro juodai baltą, o jeigu perkeliame į dešinę pusę,
tai maksimaliai sukelia spalvas. Su šito įrankiu atsargiai, todėl kad stebėkite į elementus, kurie tokie yra specifiniai. Daleiskim, žmogaus veidas, jūs nepadarysit maksimaliai spalvas į dešinę patraukę, todėl kad tas veidas pasidarys su labai tokiu raudonu atspalviu. Tai, žinoma, žmogaus oda yra nenatūrali. Na va, mėlėjai. Tai šitaip, daleiskim, mes pakoregavome nuotrauką. Va. Ir jeigu mes dabar paspausime OK klavišą šitą va, įvyks toksai dalykas. Tiesiog šitą nuotrauką va, jinai priims tokį vaizdą kaip šitame redakcijos langelyje. Na, pabandykime paspausti OK, bet prieš tai dar vienas dalykas. Jeigu vis dėlto jūs čia pažaidėt ir jūs nutarėte, kad tie nustatymai jums netinka, tuomet va šitaip va, tą nustatymą tiesiog pabrauki ir ant klaviatūros paspaudi 0. Ir šliaužiklis grįžta į nulinę padėtį. Ir taip pat su visais 3 langeliais. Bet šį sykį aš į nulinę padėtį nevesiu, aš noriu jums parodyti, kaip veikia šitas įrankis. Ir paspaudžiame OK. Va, ir žiūrėkite. Va, nuotrauka mūsų pašviesėja, paryškėja, pasidarė tokia. Ir dabar mes iš tikrųjų galime apsiriboti būtent šituo veiksmu ir galime jau jį iš karto išsaugoti. Žiūrėkite, spaudžiame Save, pavadinkime jį kokiu nors A1 vardu, paspaudžiame Išsaugoti, nusimetame programą į apačią, einame į savo direktoriją. Ir štai mūsų A1. Va. Čia žiūrėkite originalas, o čia yra jau mūsų redaguota nuotrauka. Va, aš abiejas atidarysiu. O žiūrėkite, kuom jos skiriasi. Va. Taigi, vieną veiksmą jūs jau, tikiuosi, supratote, kokį galima atlikti pasinaudojus šitą programą. Gerai, vėl pasikeliame programą. Toliau, galime visus pakeitimus atšaukti. Paspaudę štai šitą įrankį undo, va šitą rodiklytę kairę. Žalias skaitosi į kairę rodančią. Paspaudžiam ją kairiuoju pelės mygtuku ir vaizdas grįžo į originalią padėtį. Einame prie sekančio įrankio. Va šitas įrankis Grey Photo. Paspaudžiame jį kairiuoju pelės mygtuku ir iš karto vienu paspaudimu mes gavome juodai baltą nuotrauką. Taip pat galime dabar iš karto ją išsaugoti. Vėl čia. Kaip matote, po kiekvieno veiksmo galima išsaugoti, o galima tuos veiksmus susumuoti. Ir išsaugoti pabaigoje, kada jau mūsų nuotrauka yra grinai paruošta. Tai vat, po kiekvieno įrankio yra įmanomas išsaugojimas. Nebūtina, daleiskim, šitą programą naudoti būtent tų rėmelių uždėjimui. Kartais mums užtenka iš jos padaryti arba juodai baltą nuotrauką, arba pakoreguoti ryškumą, spalvas, apšvietimą ir išsaugoti vėl tokiame pačiame formate, kaip ir buvo originalas. Tai vat, atšaukiame šitą veiksmą, vėl su undo. Sekantis įrankis yra va šitas, Sketch Photo. Ne šitas, atsiprašau, Old Photo. Paspaudžiame Old Photo ir mes gauname efektą, kuris tą nuotrauką pasendina. Tiesiog teko matyti senovinės nuotraukas, jos dažniausiai būna tokios pageltusios, prablukusios, tai va, toksai efektas. Galimas dalykas, kartais kažkur tai įdomu yra panaudoti. Atšaukėme. Ir dabar šitas įrankis, būtent Sketch. Pažiūrėkite, koks įdomus gaunasi efektas. Tai nuotrauka nupaišyta pieštuku. Ir dabar žiūrėkite, jinai gavosi pakankamai šviesi. Ir niekas mums netrukdo pereiti štai į šitą įrankį, Adjust, ir sumažinti šviesą. Daleiskim, tokią padarykim. Kontrastą galime sukelti, jinai bus tokia ryškesnė.
Va šitą dar biškį pamažinkim. Na, šičia va spalvos jau jis kaip ir nebereaguoja. Na, paspauskim OK. Vat matot, biškį pakeitė, kaip sakant, savo kontrastą tokį, pakeitė savo vaizdą. Bet iš tikrųjų atšaukėm šitą irgi. Undo. Ir dėja dabar ko gero jau daug veiksmų undo jisai nebeprisimins. Taip, labai gaila. Labai gaila, kai jisai nebeprisimins ir neduos gražinti, nes panaudojam 2 įrankius ir jisai galėjo tiesiog sutrikti programą ir nebeprisiminti tų veiksmų. Gerai, padarome dar kartą įkėlimą per naują. Žiūrėkite, vėl paspaudžiame naują. Vat čia bus kaip tik gera praktika tam atveju, kada norėsime į programą įdėti jau kitą paveikslėlį skirtą apdorojimui. Šiuo atveju visą laiką paspauskite knopkutę Now. Va, tiesiog Now. Ir viskas. Ir dabar vėl parodom tą nuotrauką, kurią mes apdirbinėjome ir paspaudžiame atidaryti. Nu va, įsikėlėme mes ją. Tai va, sekantis įrankis yra Rotate. Yra tekę tikriausiai matyti tokį efektą, kad atidarai nuotrauką, o jinai yra pasukta 90 laipsnių kampu. Žiūri, paversta į kairę arba į dešinę, arba iš viso dar net gražiausiai, kai būna aukštyn kojom. Tai va, su šituo įrankiu jūs galite tą nuotrauką pastatyti į normalią padėtį. Žiūrėkit, užtenka tik tai per jį spraksėti. Va. Vieną kartą pasukau, pasukai į dešinę, dar kartą paspaudžiau, apverti pilnai, dar kartą, dar 90 laipsnių pasuko ir dar kartą paspaudžiau ir grąžina į pradinę padėtį. Tai va, jeigu jūsų nuotrauka yra, daleiskim, paversta, su šito įrankiu pasistatote į normalią padėtį ir išsaugojate. Ir tada nuotrauka ateityje bus rodoma jau normalioje pozicijoje. Sekantis įrankis yra Resize. Čia įdomus įrankis yra. Paspaudžiame jį. Dabar atkreipkite dėmesį. Iš tikrųjų, nuotraukos išmatavimas yra 500 pikselių ant 515. Width yra būtent plotis nuotraukos, o height yra aukštis. Jeigu yra uždėta šita varnelė proporcionaliai, tai čia tie pikseliai yra surišti. Va, šitas lenciūgėlis, šitoksai ženkliukas rodo, kad jeigu keisime vieną parametrą, tai sinchroniškai savaime pasikeis ir kitas parametras. O jeigu mes nuimsime šitą, matote, šitas lenciūgėlis dingo. Ir kiekvieną dabar parametrą mes galime keisti atskirai, bet keisdami kiekvieną parametrą atskirai, mes tiesiog iškraipysime nuotraukos proporcijas. Todėl reikia vis dėlto varnelę čia palikti, kad būtų proporcionalu. Nu ir aš dabar noriu, daleiskim, vietoj 500 pločio padaryti, sakykime, 700 pikselių. Ir štai automatiškai pasikeitė ir jos aukštis. Ir dabar patvirtiname čia OK, paspausdami knopkutę, paspaudėme OK. Programa dar kartą mus įspėja, kad išmatavimas pakeistas ir parodo, kiek 700 pikselių yra plotis ir aukštis 721 pikselis. Ir jeigu mes dabar paspausime čia OK šitą knopkutę, tuomet mūsų nustatymas įsigalios. Na gerai, taip mes ir padarykime. OK, paspaudžiu su kairiuoju pelės mygtuku ir kaip matote, mūsų nuotrauka padidėjo ir tapo dabar 700 pikselių. Nu, ir jeigu jums reikalinga buvo tą nuotrauką padidinti ir nieko daugiau nedaryti, taip pat vėlgi galite ją išsaugoti ir jinai bus jau demonstruojama padidintame režime. Bet dabar mes nebesaugojame, o su ta pačia padidinta nuotrauka dirbame jau kitą linkme. Dėmesio, dabar pradedame dėti rėmelius. Taigi va, pilna versija turi 9 kategorijas, va čia yra šitie knopkiukai, va žali, matote, va. Ir kiekvienoje kategorijoje yra atitinkamas skaičius lapų. Va, 1, 2, 3, 4, 8. 8 paspaudus dar yra Next knopkutė, va, jinai veikianti. Nes jeigu nebūtų daugiau lapų, šito žodelio Next čia nebūtų. Ant kitų kategorijų taip ir yra.
paspaudžiame Next ir dar atsidaro 9, 10, 11 ir 12 lapai. Kaip matote, kiekvienam lape yra po 12 rėmelių. Va čia. Ir čia prie vėl paspauskim, prieš tai buvęs ir paspauskim pirmą. Tai vat, vien šitoj kategorijoje, grubiai sakant, yra 12 lapų po 12 rėmelių, tai viso gaunasi 144. Taigi va, pilna versija bendroje sumoje savyje jau turi kažkur tai apie 700 šablonų. Taigi, būtent 700 jūsų nuotraukų gali jau įgauti visiškai kitą esmę. Na ir kaip jūs dabar galvojate, ar sudėtinga yra uždėti rėmelį ant šitos nuotraukos? Nu, pažiūrėkite, ką aš padariau. Aš užvedžiau pelę ant pirmo rėmelio ir paspaudžiau kairįjį pelės mygtuką. Ir dėmesio. Vat iš karto yra darbo rezultatas. Dabar paspaudžiu ant antro rėmelio. Žiūrėkite, vėl kairį pelės mygtuką ir gavome kitą rezultatą. Va dabar šitų dviejų rėmelių apimtyje aš jums ir papasakosiu, kaip tai viskas veikia. O veikia štai šitaip. O dabar daleiskim, mes pasirinkome rėmelį, kur yra viena pozicija. Matote čia. Ir yra va čia vienas rėmelyje padarytas objektas, į kurį galim įkelti savo tą nuotrauką ar paveikslėlį. Mums dabar norėtųsi padaryti ką? Kad tos beždžionaitės abrozėlis būtų šiek tiek didesnis, pritrauktas, kad dingtų šitas užrašas ir kad jinai pati šiek tiek pasitrauktų į kairę. Tam tikslui mes turime štai čia iš kairės pusės va šitą redakcijos langiuką. Mums reikia va taip kursorių atvedam būtent rodiklikiai į apačią ir keliam į viršų. Privedame prie apatinio rėmelio, va to plono, matot? Va čia plona tokia juostelė aplinkui fotografiją. Ir kai kursorius pavirsta į tokią rodiklytę, žiūrinčią į viršų ir į apačią, užspaudžiame kairįjį pelės mygtuką ir laikant jį keliame tą rodiklytę į viršų. Va, pakėlėme, apkirpom šonus. Matoma zona yra būtent ta, kuri lieka šito raudono aprėminimo viduje. Dabar įvedame kursorių į rėmelio vidų, paspaudžiam kairį pelės mygtuką ir dabar tą rėmelį mes galim manipuliuoti. Išcentruojame beždžionę šitą. Ir paspaudžiam taip. Aha, matėte, jinai priartėjo, bet dar dėl simetrijos norėtųsi, kad jinai šitam dideliam paveikslė pasitrauktų į kairę. Todėl patį rėmelį, šitą raudoną mažiuką, reikia šiek tiek stumtelėti į priešingą pusę, į dešinę. O. Nu ir galima sakyti, kad kaip ir centras, gal dar milimetrų kava. Vo, šitaip galim palikti. Galim dar milimetrą gražinti. Kada jūs pamanipuliuosite to rėmelio valdymu, jūs suprasite pačią esmę, čia iš tikrųjų kelis kartus paspaudinėsit ir viskas bus aišku. Pažiūrėkite, jeigu aš rėmelį dabar šitą pakėliau į viršų, tai didžiajame lange paveiksliukas nusileido į apačią. Dar šiek tiek į viršų, paveiksliukas dar į apačią. Galima ir šitai palikti. Ir dabar įsivaizduokime, kad šitas šedevras mums be galo patiko. Mūsų veiksmas, vėl einame čia, save, spaudžiame į kairiojų pelės mygtuku ir programa savaime mums pasiūlo būtent tą direktoriją išsaugojimui, iš kur mes išsikėlėme originalą. Aš buvau bandęs daryti jau įrašą ir tokia pati nuotrauka redaguota yra. Tai aš tokį patį vardą suteiksiu, paspaudžiu ant jos, o jūs rekomenduoju numeraciją vykdyti skaitmeninę. Pradėkite 01, 02, 03, 09, 10, 11, 12 ir taip toliau. Naudojant dviejų skaičių 0199 numeraciją, jūs galėsite šitokiu būdu paruošti
99 nuotraukas. Jeigu jums reikia virš 100, tada numeracija, suprantate, turi būti triženklė. Ir jinai leis jums net iki 999 nuotraukų paruošti. Tokiu principu. Geriausiai programas pripažįsta trumpus vardus, ten būna visokie, kada atsisiuntimai vyksta ar ką, jūs pažiūrėkite į paveikslėlio vardą. Ten visokių raidžių ir skaičių kratiniai. Tai vat kaip kurios programos šitų dalykų jos netoleruoja, todėl geriau yra pavadinti kažkokiu tai, kad ir Image 001, Image 002 ir taip toliau, arba IMG 001, IMG 002, nesvarbu, bet pavadinimai turi būti pakankamai trumpi ir informatyvūs. Na tai va, ir mes perrašysim, parašyta yra 01 ir paspaudžiame išsaugoti. Šiuo atveju atrodo, išsaugojimas ir įvyko, to jau nusileidžiam žemyn ir atidarom. Mes turime jau vieną išsaugotą paveikslėlį. Uždarome jį. Grįžtam į programą pasikeliam vėl iš apačios. Ir dabar žiūrėkite, labai norėjau parodyti kitą rėmelį, kuriame yra 3 pozicijos. Matote, čia 1, 2, 3 vietos baltos ar pačiame šablone. Ir šiuo atveju čia yra viena nuotrauka, čia yra kita nuotrauka ir čia yra čia trečia nuotrauka, čia antra. Ir dabar žiūrėkite, nebūtina sąlyga, kad visose 3 pozicijose mes turime laikyti vieną ir tą pačią nuotrauką. Tai pagal nutylėjimą programa įkelia į kiekvieną poziciją būtent tą nuotrauką, kurią mes nurodėme pirminę. Tačiau yra galimybė kiekvienoje pozicijoje įdėti skirtingą nuotrauką. Įsivaizduokime, kad šita didžioji iš dešinės pusės mus tenkina. Čia gerai viskas yra, šitos nuotraukos mes nekeisime. O šitas 2 mažikės mes pakeiskim. Daleiskim dabar užsiimkime viršutinę mažąją. Kad šitoje pozicijoje įkelti kitą nuotrauką, reikia pirmoje eilėje ant šitos pozicijos trumpai spustelėti kairįjį pelės mygtuką. Žiūrėkit, paspaudžiau. Klik buvo. Ir dabar tapo aktyvus šitas redakcijos langiukas, šitas. Ir atkreipkite dėmesį, šitas langelis turi taip pat tokį įkelimo vokelį, naujas. Jį ir paspauskim. Ir kas? Mes vėl atsidūrėme toje direktorijoje, iš kur galime pasirinkti nuotraukas. Ir dabar šiuo atveju pasirinkim štai šitą nuotrauką. Ir spauskime atidaryti. Ir štai. Praktiškai be jokių korekcijų, be nieko, programa pati ją tiesiog įstatė į tą rėmelį. Pakankamai korektiškai sakyčiau. Tokiu pačiu principu mes galime pakeisti dabar ir kairėje apatinę dalį. Irgi nepamirškite, reikia ją pirmą pažymėti, spustelėti ant jos. Žiūrėkit, paspaudėm kairioji pelės mygtuku ir peržiūros langelyje vėl atsidarė būtent rėmukas, leidžiantis atlikti kažkokias korekcijas. Taigi, imame vėl, spaudžiame kairįjį pelės mygtuką ant šito žalio vokelio ir vėl turime galimybę pasirinkti kitą nuotrauką. O dabar įdėkime štai šitą eilės tvarką. Ir pažymėjame ją ir paspaudėme atidaryti. Ir dėmesio. Matot, vėl be jokių didelių korekcijų puikiausiai mūsų nuotrauka atsidūrė. Tai tokiu principu, jeigu jūsų šablonas turi daugiau pozicijų, 3, 4 ar 5, vadinasi, kiekvienoj pozicijai panaudojant šitą technologiją, galima įdėti savo atskirą nuotrauką. Ir dabar daleiskim, šitas šedevras mūsų jau pasiteisino, mes čia jį apžiūrėjom, pakoregavom, paredagavom, jeigu reikia, galim čia tiesiog biškį dar padaryti tokias korekcijas, žiūrėkit, vėl rėmelį aš sumažinau ir noriu tiesiog, kad nesimatytų tų raidžių. Rėmelį nuleidau, raidės liko už rėmelio, kas už rėmelio, tas yra nebematoma.
Ir tuo pačiu dar įvyko nuotraukos padidinimas, priartinimas, suprantat. Nu ir kągi. Sakykim, kad čia jau veiksmas atliktas ir belieka mums vėl tą paveiksliuką išsaugoti. Spaudžiame vėl morkavo vokelį štai čia viršuje. Ir pažymime šitą paveiksliuką numeriu, gerai, 02 aš neperrašinėsiu, dabar čia parašykime 03. Nes, kaip matot, 03 nėra, yra 3, o 03 nėra. Ir išsaugoti. Vėl numetam programą į apačią ir pažiūrime 03. Va, žiūrėkite, štai čia jau yra galutinis programos veikimo rezultatas. Patikėkite, kad vat ką tokia ir to jau atidarysiu ir tokia, va. Yra skirtumas, ar ne taip. Ir dabar, kas svarbiausiai, tokiu principu apiforminus dalį, daleiskim, savo ten nuotraukų kolekcijos, iš tų išgražintų, aprėmintų nuotraukų galima su kita programa jau padaryti video klipą. Nemanau, kad yra tokių žmonių, kurie nematė iš judančių paveikslėlių visokių, groja muziką, vartosi nuotrauką savaime. Tai va, šitą aš jūs irgi išmokinsiu, parodysiu kokias paprastesnės programas. Žinoma, žodis paprastesnė programa tai nereiškia, kad tai bus prastesnė programa. Aš, suprantate, pagal savo užsiėmimą esu testuotojas. Programuoju, testuoju, tikrinu, žiūriu ir esu per eilę metų nustatęs grupę programų, kurios yra maksimaliai lengvos naudojime ir maksimaliai lengvos įsisavinime ir duoda maksimaliai aukštą rezultatą. Todėl tokiems pradedantiesiems vartotojams tokios programos yra iš tikrųjų aukso vertės. Žinoma, labiau patyrusiems vartotojams yra ir kitos, daugiau profesionalesnės programos. Tačiau atkreipkite dėmesį, aš dabar vedu kursus būtent tai auditorijai, kuri atėjo į šitą užsiėmimą, sakykime, nuo nulio. Jūs esat pradedantieji. O vėliau, aišku, bus skyreliai, kur demonstruosiu ir kur kas sudėtingesnės ir profesionalesnės programas. Todėl tokiems skeptikams, sakyčiau, turėkite kantrybės, bus visko. Na va, uždarom. Ir pasikeliam vėl programą. Uždarom ir šitą, kad nesimaišytų mums ant darbastalio. Tai va, draugai, čia jūs pamatėte, kokiu principu galima iš viso paimti ir įkelti nuotrauką, kaip ją išsaugoti ir kaip uždėti rėmelį. O kad pakeisti lapą tos kategorijos, labai paprasta. Tiesiog mes dabar čia, daleiskim, galiu greitai prašokinėti. Žiūrėkit, paspaudžiu dabar trečią rėmelį, va, užsidėjo. Tai jau kaip supratote, ką reikia padaryti, kad kiekvieną iš šitų pozicijų spustelėjus galima čia, va šitam rėmelyje, pakeisti nuotrauką. Ir bus vietoj visų vienodų, kiekvienoje pozicijoje bus pakeista. Kitas rėmelis. Va tiesiog, norint pakeisti rėmelį, vieną kartą spustelėjam kairiuoju pelės mygtuku ir va rėmeliai keičiasi. Matote? Va. Ir belieka tik tais apsispręsti, kurioje pozicijoje kokią nuotrauką laikyti. Kartais abiejose pozicijose gali išlikti ir ta pati nuotrauka, turi teisėje toksai variantas egzistuoti. Ir jūs spaudinėjate rėmelius. Daleiskim, šiame lape, iš pirmo 12 jūs neradote tinkamą rėmelę. Čia žemiau po rėmeliais, kaip matote, yra lapų numeracija. Paspaudžiate dvejetuką, va čia. Ir atsirado kiti rėmeliai. Įmame dabar kitą rėmelį, kitą rėmelį, kitą rėmelį. Tai tokiu pačiu principu pasirankiojate, kuris jums labiausiai tinka. Netiko čia, ir pereinat per visus iki 8, neradote 8, jeigu yra dar aktyvus next, spaudžiate next, vėl kitas, čia jau 9 yra lapas, iš čia galite vėl rėmelių pasirankioti.
Nu, va, viskas yra normaliai. 10 lapą galim taip pat sėkmingai panaudoti. Nu, va, paimkim paskutinį 12 iš 10 lapo. 11 lapą. Va, šitą. Nu ir taip toliau. Aš tikiuosi supratote, kuom čia viskas kvepia. Na ir dabar, previews ir pirmas. Tai čia mes iš karto buvome kategorijoje mergaitės. Dabar vaikas, baby. Va. Čia yra daugiau tokie vaikiški rėmeliai. Nu, irgi, vat, paspaudžiame ant rėmelio. Va, tokie tipo su visokiam tokiam vaikiškom grožybėm, vaikiški pagražinimai ir taip toliau. Taip pat čia yra 6 lapai. O irgi tarp tų 6 lapų jūs galite atitinkamai pasiieškoti kažkokį tinkamą rėmelį nuotraukai. Kita kategorija meilė. Low. Vėl paspaudžiam šitą kategoriją, vėl atsidaro nauja kategorija. Na, vat vėl pirmas rėmelis, antras rėmelis, trečias. Čia taip pat yra 8 ir matote, po 8 dar yra next, vadinasi dar kažkiek bus. Aha, dar vienas yra 9, bet neužpildytas, nepilnas. Nu, vat, tokį paspaudžiame, arba tokį paspaudžiame. Netinka, grįžtam prie vėjauso, čia atgal, pirmas. Dar yra kita kategorija. Nu, tai vat, čia lieka jums tik tai spraksėti ir sėkmingai naudoti tą rėmelį, kuris labiausiai tinka jūsų nuotraukai. Per keletą tokių pažaidimų jūs tiesiog jau prisiminsite tos rėmelius ir žinosite, kurioj kategorijoje kokį rėmelį galima surasti ir kuris tiks labiausiai jūsų nuotraukai. Tai va, mielieji, tikiuosi, kad šita pamokėlė buvo jums pakankamai naudinga ir jūs be vargo tikrai padarysite gana įdomias kompozicijas iš savo nuotraukų. Tai va tik tai dar vieną dalyką, ką primenu, nepamirškite. Jeigu dabar daleiskim, jau išsaugojome mes tą nuotrauką, nu dasykį, va išsaugokim, spaudžiam vokelį, čia pažymime dabar jau koks 0,4, sekantį vardą užduodame, įrašyti, va sachranyti. Ir dabar, kada mes norėsime vėl įkelti kitą nuotrauką redagavimui, vėl spaudžiame vokelį ir nepamirškite čia paspausti now. Now ir viskas atsidaro kitas langas ir dabar mes redaguosime, nu, daleiskim, vat šitą vat nuotrauką. Ir spaudžiame atidaryti ir matote, senoji visa dingo su visais rėmeliais ir įsidėjo naujoji. Nu ir viskas, ir vėl visas procesas iš naujo, vėl rėmeliai, vėl kategorijos ir spustelim, va, spaudinėjam ir žiūrim, va, kuris mums labiausiai tinka, tą mes ir panaudojam. Tai va. Nu ir ką dabar, kaip jau atrodo, būčiau ir viską jums papasakojęs. Belieka tik tai palinkėti sėkmės jūsų kūryboje. Stebėkite, žinoma, YouTube'ės kanalo naujienas. Jeigu YouTube'e žiūrėjote šitą filmuką, spauskite nykštį į viršų, užsiprenumeruokite kanalo naujienas, jūs gausite pranešimus apie naują produkciją įdėtą. Jeigu žiūrėjote svetainėje Infogalaxy kompiuteris jums, tai žinoma, straipsnio pabaigoje peržiūrėję filmuką, visiškai nesupyksiu, jeigu paliksite ir komentarą. Va. Jūsų komentarai bus irgi pakankamai geras dalykas ir kitiems vartotojams, kurie lengviau apsispręs ar pabandyti pasinaudoti tą programėlę, ar ne. Nu, čia jau viskas priklauso nuo vartotojų. Gerai, mielieji, viskas. Ačiū už dėmesį ir susitiksime jau kitose pamokėlėse, kur pasakosiu apie kitas programas. Viso gero.